Sveiki sugrįžę į projektą Iššūkis sporto žvaigždei, sveiki sugrįžę prie Pučkorių piliakalnio, prie kurio įrengta disko golfo trasa. Nuo žalingų įpročių susilaikyti ir į sportą juos iškeisti skatinantis projektas, pirmuosius du finalininkus jau turi Kauno rajono Raudondvario gimnazija bei Kauno rajono VDU Ugnės Karvelės gimnazija. Šiandien disko golfo partijoje susikaus Švenčionių rajono Pabradės Ryto gimnazija, Kauno rajono Ežerėlio gimnazija, Molėtų pro gimnazija ir Švenčionių Zigmo Žemaičio gimnazija. Iš šio ketvertuko į finalą prasibraus dvi komandos. Taip, tarkime, čia aš nusimečiau, reiktų žaisti toliau. Gali būti tarpas, gali jo nebūti, taip. Tai čia toks ir žaidimas. Čia nėra kaip golfas, kur yra pieva, viskas atvira, bet čia yra su kliūtimis ir tos kliūtis sudaro kaip tik įdomumą. Ir primenu, kad nuo tos vietos, kur nukrito diskas, tai viena koja ten turi likti. Jūs galite darytis kaip patogiau jums, bet viena koja turi būti tenai. Tai šiuo atveju, tarkim, pabandysiu pro kairę, kad užsuktų diskas link krepšį. Disko skridimo trajektorija priklauso nuo kampo. Ir kadangi man reikia, kad jisai praskristų į dešinę, aš pabandysiu jį paleisti va tokiu kampu. Šiaip leidžiame tiesiai, bet jeigu reikia, kad skristų į dešinę, galima jį priversti skristi naudojant, na, pakreipiant kampu. Va, tai čia toks antras metimas. Disko golfe taškai skaičiuojami kaip ir golfe, kiekvienas metimas reiškia vieną tašką. Rungties laimėtojais tampa ta komanda, kuriai prireikia mažiausiai metimų tikslui pasiekti. Čia dabar iš šitos vietos praktiškai pušis tiesiai priešais jūs, tai reikia rinktis arba pro kairę, arba pro dešinę žaisti. Ir viskas priklauso irgi, kaip sakiau, nuo kampo. Jeigu norit puslankių pro kairę, tai tada pakreipiat diską, nuleidžiat kampą, jeigu norit pro dešinę, tai tada į kitą pusę. Galima taip pavairuoti. Šiaip, ypač pradedant, paprasčiau yra tiesiog pro dešinę tokiu paprastu puslankiu imti ir leisti. Jūsų žaisit grupelėmis, grupelė lydės vienas mokytis, manau, tai jam duosim kortelę su rezultatais, turės kėti, nes užlaps rezultatai, jam pasakysit su žaidė rezultatais ir rašo, ten 3 ar 4 ar 5. Tai čia yra pirmas, toliau einam antras. Va, būna ir taip. Čia, aišku, kiekvienas metimas skaitosi, jeigu taip, tai jo, vienas. Tik aš čia šiuo atveju pakartosiu, gal bus truputį. Bet čia matot, pro dešinę, pro kairę truputį siauriau, tai daugiau rizikos. O šitam žaidime dažnai reikia tiesiog svert, rizikuot ar ne, ne? Nu, dar kartą surizikuosim. Čia labai ir nesustoja, mane pabaigėm šitą krepšį. Toliau yra takelis tolyn, praeinam. Startas čia, krepšys tenai, čia vėl nieko labai ypatingo, tai einam tolyn. Profam pataikyti iš 10 metrų į krepšį stabiliai. Nu, toks jau tikslas, ar iš 7 metrų. Čia iš toliau jau tiesiog prisimeti po krepšiu ir viskas ten jau nėra tokio, nėra lūkesčio, kad pataikysi ten iš 10 metrų į krepšį. Paprastai jo, tikslas yra nusimesti po krepšiu, geriausia va, 3 metrų atstumu, kad paskui ramiai pataikytum į krepšį. Krepšys yra tiesiai paskui į kairę, tai pirmo metimo, na, reikia taikyti pievos vidurys arba neįlysti į mišką. Jeigu į mišką įlendat, tada gal jau geresnis variantas tiesiog išsimesti atgal į pievą.
paskutinis krepšys bus tasai, o startas nuo pažymėtų vėliavėlių. Dešinėje matote koliukais pažymėtą teritoriją, čia yra užribis, tai jeigu diską įmetat už koliukų, gaunat plus vieną baudos tašką, o žaisti toliau reikia nuo tos vietos, kur diskas išskrido į užribį. Diskas išlėkė į užribį, jisai išskrido pro čia, tai žaisti toliau reikia nuo šitos vietos. Pasiema diską ir žaidžia toliau. Na, bet tikėkimės, į užribį nenueisite, jisai ganėtinai dešiniai. Laikykitės kairės, link pušies ir bus trumpas, nesunkus krepšys. Švenčionių Zigmo Žemaičio ir Švenčionių rajono Pabradės Ryto gimnazijos penketukams į finalinį etapą prasibrauti nepavyko. Tačiau jame matysime Molėtų progimnazijos ir Kauno rajono Ežerėlio pagrindinės mokyklos atstovus. Pirmą kartą bandžiau, iš viso pirmą kartą čia atvažiavus bandžiau pamėtyt, šiaip labai patiko, labai geras, man patiko. Manau, tai yra iš tiesų smagi sporto šaka. Galima daug naujų dalykų išbandyti ir tai buvo viena iš šitų šiandieninių, man paliko gan gerą įspūdį, patiko. Man, manau, yra labai smagu, kad pirmą kartą bandau ir galiu džiaugti savo rezultatais. Ir manau, mokyklai irgi turėtų būti gana smagu, kad turi tokių mokinių. Atvažiavau čia, iš tikrųjų toks buvo prastas oras, tai iš karto buvo tokios nuotaikos kiek prastas, bet va, kai prasidėjo žaidimas, pats įpusėjimas, tada atrodo visai sportas įdomus ir šeimyninis toks galima sakyti ir draugam tikrai pasiūlysiu pabandyti, nes kiekviena patirtis gyvenime atneša kažkokią naudą tavo ateityje. Kiekvienam konkurse ar krepšinė ar futbole ar tam pačiam šitam disko golfe ta konkurencija duoda tau pozityvą judėti toliau ir padaryti tai, ko geriau įmanoma. Man pačiam tai yra labai faina, nes atvažiavom visada į kažkokį konkursą atvažiavęs, visada norim pasiekti aukščiausių dalykų ir mano mokyklai tikrai tai bus labai svarbu ir naudinga, kad jos mokiniai pateko ten į finalą ir gali kažką laimėti. Iš pradžių nustebau, nes nustebino pavadinimas disko golfas. Golfas žinoma, o su disku kas bus susiję, na, buvau nustebęs. Tai nuostabą pakeitė tai, kad visai nieko žaidimas įtraukiantis ir su draugais galima labai smagiai praleisti savaitgalį. Tikrai to nesitikėjau šio. Prieidamas prie draugų, tu iš jų traukiu informaciją, kaip tai galima būtų geriau padaryti, nors tai yra ėjimas toks protingesnis ir iš tikrųjų stengiasi panaudoti tai prieš juos. Sportuoti visada buvo smagu, o plus šis pavadinimas iššūkis žvaigždėj dar labiau įtraukė ir kadangi su sportu sieju savo gyvenimą, tai buvo labai įdomu. Jaunimas, taip kaip ir sakėt, ale geriau supranta jis pirmoką, bet turi klausyti vyresnių, nes jie duoda tikrai gerus patarimus, kuriuos perėjo savo gyvenimą. Bet aš nežinojau iš tikro. Ir mane pakvietė, galvojo, disk golfas, kas čia per žaidimas? Pasiguglinau, visai ir įdomus. Bandžiau pataikyti į kaip krepšis, kaip pasakyti, panašiai kaip golfas, bet reikia aiškių diskus mėtyti. Turiu turėti stiprią ranką. Ir aš manau tikrai, su šituo sportu aš susidomėjau ir tikrai gal papasakosiu šeimai ir tikrai mes atvažiuosime pažaisti. Kaip pastebėjote, daugeliui pirmas įspūdis, kalbant apie disk golfą, buvo geras. 2022 metų iššūkių sporto žvaigždėj finalininkų komandas mes jau žinome. Sveikai gyventi dar niekam nepakenkia, tad rinkdamėsi tarp žalingų įpročių ir sporto, nedvėjodami rinkitės pastarąjį. Judėti įkvepia Sporto rėmimo fondas.